Ne, va, truputėlį pasitempiau kirkšnį ir su treneriais nusprendėm, kad nereikia forsuoti ir truputėlį reikia pailsėti porą dienų. Nieko baisos. Jo, turėtų užtekti ir pradėsiu judėti po poros dienų. Tikrai šiandien norėjau pradėti judėti, bet treneriai liepė pasėdėti, atsipalaiduoti. Dažnai tokia trauma? Nu, tai yra tokia trauma, kada gal kaip gali atsitikti bet kuriam, bet kada truputėlį greito pabėgau, truktelėjau koją ir viskas. Na, gerai, forma nebloga buvo, tik tiek, kad gal mažai ilsėjausi šią vasarą, praktiškai vis nesilsėjau. Jaučiasi nuovargis, tas psichologiškai gal daugiau negu fiziškai, bet manau, toks repšininko darbas. Daug. Nu, kaip vertinu savo šansus? Visų pirma, tai reikia išgyti, nes su lošinku niekas į komandą neima. O šiaip manau, kad treneris duoda visiems vienodus šansus ir kas geriau pasirodys, tas pateks. Kaip tu manai, kas galėtų būti pranašumas? Mano pranašumas? Aišku, visi krepšininkai surinkti yra labai geri, patys geriausi Lietuvos krepšininkai ir manau, kad aš priduodu komandai energijos, ginuosi, poli galiu pabėgti, esu gan greitas, šoko aukštai. Žiūrėsim. Ar labai nusimintam, nepatektum daug į Ne, nes aišku, aš dėl to dirbu, kad patekčiau, bet jeigu nepateksiu, nebus tragedija, nes esu vis dėlto pirmas kartas, kada esu pakviesas, yra senbuviai, kurie yra jau čia prabūję 8 metus. Bet manau, tai yra, kaip pasakyti, kartų kaita ir anksčiau ar vėliau į tą dvyliktuką pateksim. Ar pat tas buvimas su komanda duoda daug naudos? Ar... Buvimas su komanda? Be abejo, aišku, tokia kompanija dirbti yra malonumas, nes čia visi atvažiuoja dirbti. Už tokius pinigus, už pinigus to nenupirks. Visi atvažiuoja reprezentuoti šalį, dirba noriai. Į atmosferą komandoje gera, visi yra geri krepšininkai ir su tokiais krepšininkais treniruotis yra, tikrai yra nauda.